Playoffuose kiekvieną pergalę yra pergalę. Du kartus bent buvom atsiplėšę nemažų skirtumų. Pirmoji pusė 18 taškų, antroji pusė 17, bet nepavyko to išlaikyti. Turbūt tie dalykai buvo tik tai negeri šiandien, o šiaip planas veikia. Vėl pralaimėjom kovą dėl ypatingai kamuolių puolime, kas ir buvo iš viena priežasčių, kodėl varžovai grįžo. Šiaip play-offai, kiekviena pergalė svarbi, iškovojom pergalę ir bandysim važiuoti į Panevėžį laimėti seriją. Žilionis mažai žaidė pirmoje pusėje, daugiau antroje, ar čia sveikatos problemos, ar toks sumanymas buvo? Toks sumanymas, žinot, mes jį nusprendėm žaisti mažesnių penketų, galbūt į tai išmušė iš vėžių, nesvarbu, kad patyrė žaidėjas, bet kiekvienas žaidėjas, kai nepradeda rungtynės startiniam penketai, jaučiasi blogiau. Susirinko greit baudas. Na, antroje pusėje turėjo gal šiek tiek gynybos problemų ir sprendėm geriau remtis tai žaidėjas tuo momentu, bent kurie geriau gynėsi. Ar dar matau Cimą Galvį, rezervų puolime? Matau. Išsekęs po bus visai išsekęs. Na, Simas visą daro iš visų jėgų ir jisai labai gerai žaidė su Rytu. Ir tikrai aš tikiu, kad jis sužais, jis žino brolius, jie broliai jį žino. Ir jisai duos savo naudą, bet man šiandien buvo ne taip svarbu, kaip žaidėjai, kadangi komanda pirmavo. Bet ką, bet jis perėmė iniciatyvą, kai Tarolis Kučas buvo priekinė linija, kaip jums yra lengviau žaisti, kai Tarolis Skučių priekinė linija sudaro, tarkim, broliai, kurie pataiko iš toli, bet yra lėtesni, koks jau palakėtis variantas. Na, žiūrint, kurias rungtynės, jeigu paminėt pirmas rungtynės, tai labai sunku buvo žaisti prieš brolius. Šitos rungtynėse labai gerai varžovai netgi buvo perėmę sumažinę skirtumą, perėmę iniciatyvą net vienu metu, kai žaidė mažų penkitų. Na, visai, mes galbūt per vėlai prisitaikėm. Ir Lietkabelis tikrai iškaitaliojo gynybas, ir zona buvo, ir stepautas, ir paprasta vadinama flato gynyba, taip kad mes per vėlai prisitaikydavom ir šiandien vienu metu jiems tam sekis, bet kaip matėt, galėtai jos net šiek tiek ir pražodė. Po to mes vėl grįžom į skirtumą, būtent kai jie žaidė mažų penkitų. Kašulskai šiaip nutiko puolime, dėl taškų nepelno, fiziškai pavargęs ar psichologiškai šiaip palūžęs? Aš jau šnekėjau praeitoj serijai, turbūt yra labiau psichologinės problemos. Fiziškai tikrai netikiu, kad jisai pavargęs ir mes jam tikrai didelių spaudimų neduodam. Mes bandom kaip tik, kad jis jau susidrąsiau ir man atrodo, kad čia grinai yra psichologiniai dalykai. Ar galėjo Panevėžio pasiekti dramatiškai ir emocingai, ar galima sakyti, kad tos emocijos persikėlė ir šitas rungtynės matys, kad geriau užsivedė vienas kitą po laiko? Na, krepšinė yra paprasta. Pergalės gerina komandinę dvasią, gerina atmosferą. O pralaimėjime atvirkščiai, taip kad dvi pergalės, vėl kažkiek pasitikėjimus užaugęs, emocijos geresnės, na, dabar belieka neatsipalaiduoti ir užbaigti seriją. Kaip pirmo kelnio pabaigoje, ten užtikrintai pirmavo, atmetė tris jaunuolis, Beliauską, Mikalauską ir Jūciką, kaip jiems pavyko atsilaikyti to etapą? Jiems šiandien prastai pavyko atsilaikyti, bet aš galiu pasakyti, kad čia yra išėti tiek ir mano kaltė, nes aš juos mečiau į ugnį, mečiau nuo solo, ant gynybos keliom sekundėm, taip kad nėra lengva jaunam žaidėjui išeiti ir tą trumpą atkarpą jis turi sužaisti be klaidų, kad įgauti pasitikėjimą, taip kad, na, blogiausia atveju, kas įvyko, tai tuo metu pailsėjo pagrindiniai žaidėjai. Pirmiausia, norėčiau pasveikinti tiek Neptūno komandą, tiek sirgalius, o pirmiausia, tai trenerį Kazį Maksvytį su gimtadieniu ir manau, kad jam komanda šiandien padarė labai gražią dovaną, kadangi labai gerai žaidė ir nuo pat pradžių turėjo iniciatyvą ir treneris turėtų būti patenkintas šito žaidimu. Na, aišku, yra posakis, kad komanda žaidžia taip, kaip tau leidžia varžovai, tačiau mes šiandieną nuo pat pradžių buvom kažkokį apsnūdę ir mums reikėjo didelio sukrėtimo, kad mes grįžtume į žaidimą. Būtume norėję užbaigti seriją Panevėžį gražiai, tačiau vis tik reikės grįžti į Klaipėdą turbūt, aš tikiuosi.
Taip kad ką, play-offai tęsiasi. Kurie žaidėjo blankiai, atrodo, Lorenzo Williamsas, kai kurie kiti fizinių jėgų jau trūksta, ar kitas priežastis? Kad tiksliai atsakyti šitą klausimą, turėčiau kraujo tyrimus padaryti, turėti ant rankų. Kalbėtų reikės kvietimo, antrą kelinę pabaigoje pakeitėt beveik visą startą penkitą lygą, tik Tarolis išleido atsarginį žaidėjus ir tuomet komanda pelnė 12 taškų per 4 minutės. Tai tas buvo skirtimas, ko reikėjo? Ne, aš vadinu sugrėtimu tai, kad mes pralošinėjom vos ne 20 taškų. Tai čia buvo sugrėtimas, o tokiu atveju treneris visadagi ieško kažkokių tai išeičių. Mes bandėm, mesgi taip nebuvom nuleidę rankų, mes bandėm tą pakeisti, o kada nieks nesigavo, tada mes ką, sutrumpinom ataką, suaktyvinom gynybą ir žaidėm daug early pick'n'rollų, daug top pick'n'rollų žaidėm ir bandėm ir trapuoti, ir spausti ir taip toliau. Na, tai čia yra turbūt kiekvienas treneris tai būtų pasielgęs mano vietoj. Žvelginti tuos šviesius dalykus, pavyko stipriai laimėti kovą dėl kamuolių puolime, visiškas kontrastas palyginus su Plėtonų rungtynėm, kaip pavyko to pasiekti? Mes labai tą akcentuojam, kadangi Neptūnas to pasižymi. Ir mes tą labai akcentuojam, kadangi tai yra metikų komanda, jie daug mes, jeigu mes gerai ginsimės, jie prames, tai reiškia, mes turim pasiimti kamuolį. Ko nebuvo Panevėžy, tai galbūt buvo viena iš pralaimėjimo priežasčių. Šiandieną priežastis kitos yra. Ir komanda ir mane žlugdė, bet tai ką padarysi, čia yra krepšinės, aš pasakiau žaidėjams, čia nėra ko nusiminti, reikia galvoti apie kitas rungtynes, nu aišku, jau tada, kai nesiseka, kaip ten sako, bėda po vieną nevaikšto, ne, tai lyg ir susikūrėm tas progas, negali sakyti, kad mūsų uždusino taip gynyboje, kad mes negalėjom nei laisvi išmesti, nei susikūrėm progas iš pokrepšio, mes net baudas prametinėjom, paskui sumetėm tą savo baudas, be jau kada vyjomės, bet pradžioje mesgi viską prašoną varėm, tai... Vyrai pergyvena, bet aš sakiau, nu tai ką mes. Reik pasistengti, grįžti čia. Labai stengtis, kad grįžtume čia. Jau antrą minutę čia pakaitį pakėlė atvietą į dar iššo, bet matyt, lygot nusivylęs, kad jį pakėlė. Nu, aš bandžiau žmogų grįžinti aikštelę, mums reikia, kaip sakoma, praplėsti. Čia yra play-offas, play-offose visi stengiasi išlaikyti šviežumą ir praplėsti tą solelį. Tai buvo viskas, kaip sakoma, logiškai mastoma ir logiškai daroma ir tai buvo ruošiamasi tam. Įvyko taip, kad komanda blogai žaidė, reikėjo vytis ir mes tada pasirinkom kitų žaidėjus šiam atveju. Čepukaitis antroji sezono dalykas atmyrės, atrodo, kas jam atėjo. Na vėl čia turbūt reikia kalbėti apie jau. Čia gal apie psichologų tyrimus reikėtų. Jis yra tikrai pajėgus krepšininkas ir aš jam jaučiu simpatiją, bet tačiau, žinot, treneris gali išmokinti tave kamuolių varyti, gali derinį išmokinti, bet jis tau po odą nepalys ir tau lyties nepakeis. Taip, kad, nu, kaip sakoma, čia yra pažaidėjas turi susitvarkyti su savo nervų sistema. Čia yra profesionalus sportas, čia nėra ekskiuzų, negali būti. O šiai Vaidas tikrai, jis man yra simpatiškas ir aš mėgstu kaip žaidėjo ir jam reikia pačiam tvarkyti su galva. Galbūt viskas susidėjo ir nepamirškite, jis yra vienas iš tų žmonių, kuris turbūt mūsų komandai buvo rezultatyviausias per tas dvi dienas ir be abejo, taigi aš Maksvytį labai gerbiu kaip trenerį, manau, kad tai yra vienas iš labiausiai neįvertintų trenerių Lietuvoje, mano supratimu. Ir aišku, jisai yra talentingas treneris ir jisai ką, jisai stengiasi mūsų reiškia lyderius, atakų lyderius stengiasi prigesinti.